Erasmus Plus projektas DigiFast – Fast Tracking Digital Inclusion bendrai finansuoja Europos Sąjunga. 7 modulis – autorių teisės socialinėse medijose. Atraskite paslaptis, kurios padės atskleisti jūsų potencialą besivystančioje skaitmeninėje erdvėje. Naršymas socialinių medijų autorių teisės srityje gali prilygti plaukiojimui nežinomose vandenyse. Kiekviena nauja socialinių tendencijų banga sukelia nenumatytų teisinių pasekmių. Tokie pavojai kaip populiarių melodijų tendencijos, vartotojų kuriamas turinys vadinamas UGC ir kūrėjų partnerystė gali sukelti iššūkių net patiems atsakingiausiams ir geranoriškiausiams verslams. Kaip autorių teisės veikia socialinėse medijose? Prieš pasinerdami į smulkmenas, pateikiame keletą apibrėžimų, kuriuos turite žinoti, kad suprastumėte autorių teisų nuostatas ir teisinį žodyną. Komerciniai ketinimai. Tai kaip prekės ženklas naudoja produktus, priemonės turinį ar kitą intelektinę nuosavybę siekdamas pelno. Pavyzdžiui, vartotojo kūriamo turinio dalinimasis ir reklamavimas kaip reklaminės kampanijos dalis paprastai laikomas komerciniu ketinimu. Sąžiningas naudojimas. Tai Jungtinių Amerikos valstijų teisinė doktrina, pagal kurią autorių teisėmis saugoma medžiaga galima kopijuoti ir arba naudoti be leidimo. Dažniausiai pavyzdžiai – naujienų pranešimai, mokymai ir moksliniai tyrimai. Sąžininga prekyba. Svarbu atkreipti dėmesį į šalių įstatymus, kuriuose atliekate prekybą. Kadangi kitoje šalyje, tokioje kaip ne Jungtinės Amerikos valstijos ir ne Europa, o Indija, Australija, paprastai įstatymai būna griežtesni ir suteikia mažiau lengvatų. Todėl atkreipkite dėmesį į konkrečios šalies, kurioje dirbate apribojimus. Paskelbto turinio nuosavybė. Tai reiškia pirminį turinio savininką ir kūrėją. Nors socialinės medijos turi teises į jų platformose esantį turinį pagal licencijavimo sutartis, socialinės medijos naudotojai yra teisėti skelbimo turinio savininkai. Patarimai, kaip išvengti autorių teisių pažeidimų socialinėje medijoje. Autorių teisių taisyklių ir įstatymų pažeidimas gali turėti rimtų pasekmių. Gali būti ištrintos prekių ženklų paskyros, jiems gali būti iškelta byla arba gali tekti sumokėti didelius įstatyminius nuostolius. Mokesčiai siekia iki 150 000 Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Esant tokiai dideliai rizikai, svarbu sumažinti riziką ir nuolat sekti naujausią, geriausią praktiką. Vadovaukite šiais 6 patarimais, kurie padės išvengti autorių teisių pažeidimų socialinėje medijoje ir išsaugoti savo prekės ženklo vientisumą. Pirma, kartu su teisininkų komanda sukurkite socialinės medijos politiką. Geriausia, ką galite padaryti, kad nepažeistumėt autorių teisių įstatymo, reguliariai rengti susitikimus su teisininkais. Nesvarbu, ar tai būtų vidinė komanda ar išorinė. Bendradarbiaukite su jais, rengdami savo įmonės socialinės medijos projektą ir palaikykite nuolatinius santykius. Bendradarbiaukite dėl savo saugumo nuostatų, turinio naudojimo. Bendradarbiaukite dėl autorių teisių pažeidimų prevencijos. Turėkite konkrečias gaires susijusias su turinio perpublikavimu, tendencingų garsų naudojimu ir bendradarbiavimu su kūrėjais. Jei įmanoma, skelbkite originalų turinį. Kurti 100% originalų turinį – vienintelis būdas visiškai išvengti autorių teisių pažeidimų. Nors naudojimasis tendencijomis, tendencingomis melodijomis ir garsais bei turinio persiuntimas yra galingi informavimo būdai, jų pavojai gali būti didesni už naudą. Aptarkite tinkamo originalaus jūsų sukurto turinį ir kitų naudojimo turinį santykį su savo teisininkų komanda. Tačiau, kai tik įmanoma, rinkitės originalų turinį. Originalaus turinio skelbimas turi daug privalumų. Jis suteikia jums galimybę kurti naujo turinio formą, o ne tik būti tendencijų sekėjų. Kadangi tendencijų ciklas juda žaibišku greičiu, jūs galite būti tas, kuris sukuria naujas tendencijas. Taip elgdamasis galite apsaugoti savo prekės ženklą nuo siejamo su tendencija ar momentu, kuris neatitinka jūsų prekės ženklo vertybių. Taip pat nepamirškite, kad kuriant originalų turinį, atsiranda didesnė rizika, kad jūsų intelektinė nuosavybė bus naudojama be leidimo. Kartu su teisininkais sudarykite planą, kaip apsaugoti savo kūrybinį turtą. Jei rinkodaros specialistas kuria originalų turinį, verta kuo greičiau gauti autorių teisių registraciją, ypač jei prekės ženklas nerimauja dėl kopijuotojų.
Autorių teisų registracija yra vienintelis būdas pateikti ieškinį dėl autorių teisų pažeidimų, jei kitas prekės ženklas naudoja jūsų turinį komerciniais tikslais. Nors tai yra blogiausias scenarijus, geriausia būti pasiruošusiam. Toliau, kalbant apie prekės ženklo pateikimą socialinėse medijose, svarbu įsitikinti, kad naudojate tinkamo tipo paskyrą. Įsitikinkite, kad jūsų prekės ženklas naudoja verslo paskyrą, kad būtų geriausiai laikomasi autorių teisų taisyklių ir reglamentų. Nors prekių ženklai techniškai gali sukurti kūrėjų paskyras, kurios yra skirtos asmeniniam naudojimui, tai nereiškia, kad prekių ženklai gali teisėtai naudoti tą patį kūrybinį turtą dėl savo komercinių ketinimų. Pavyzdžiui, TikTok verslo paskyros turi ribotą garso įrašų biblioteką palyginti su kūrėjų paskyromis, kurios suteikia visišką prieigą prie visų programėlėje esančių garso įrašų. Nors naudojimasis kūrėjo paskyrą gali atrodyti viliojantis, neverta rizikuoti pažeisti autorių teisių. Kuriant turinį, svarbu gauti tinkamą licenciją ir leidimą. Jei trečiųjų šalių turinio naudojimas būtų labai naudingas jūsų prekės ženklui, būtinai gaukite tinkamą licenciją ir paprašykite leidimo. Leidimas ir dar kartą leidimas. Tai 3 svarbiausi dalykai, kuriuos reikia žinoti apie socialinės medijos autorių teisės. Rekomenduojama bendradarbiauti su teisininko komanda ir nustatyti konkrečius veiksmus, kurių turėtumėt imtis prašydami naudoti trečiųjų šalių turinį. Jei jūsų prekės ženklas svarsto galimybę naudoti jau egzistuojančius vaizdus ar turinį, stabtelėkite ir apsvarstykite, ar prie turinio jau yra pridėtos naudojimo sąlygos. Nustatykite, ar reikia kreiptis į kūrėją ir prašyti leidimo naudoti turinį, ar reikia dėrėtis dėl licencijos arba gauti autorių teisų perleidimą. Priklausomai nuo turinio tipo, reikalingos licencijos ir leidimai skiriasi. Pavyzdžiui, kai norite naudoti vartotojų sukurtą turinį toje pačioje platformoje, dažniausias naudojamas metodas yra kreipimasis per asmeninę žinutę. Jeigu savo turiniui kūrėte vaizdo įrašą, įsitikinkite, kad vaizdo įrašo dalyviai pasirašo sutikimą. Pagal autorių teisų įstatymą, jei jūsų turinyje rodomi žmonės, turite užtikrinti, kad jie pasirašytų sutikimą naudoti jų vardą ar atvaizdą komerciniais tikslais. Taip pat atkreipkite dėmesį į tendencingų garsų naudojimą. Kaip jau minėjau, neturėtumėte naudoti tendencingų garsų be leidimo. Nors neteisėtas tendencingų garsų naudojimas atrodo nedidelis nusižengimas, jis gali turėti rimtų pasekmių, įskaitant ieškinius. Net ir įrodžius, kad pažeidimas yra nekaltas, vis tiek kyla piniginės žalos atlyginimo rizika. Jei ginčas pasiekia teisminį nagrinėjimą, Jungtinių Amerikos valstijų autorių teisų įstatymas numato įvairias piniginės kompensacijas, pavyzdžiui, įstatymuose numatytą žalą arba pažeidėjo pelno susijusio su pažeidimu susigrąžinimą. Kartais galima pažeisti kieno nors kito autorių teisės, net jei to nenorėjote padaryti. Daugeliu atveju neturėtumėte naudoti svetimo autorių teisų saugomo kūrinio, jei neturite leidimo. Turėkite omenyje, kad naudodami kito asmens turinį galite pažeisti jo autorių teises, net jei nurodote autorių teisų savininką, įtraukite išlygą, kad neketinate pažeisti autorių teisų, manote, kad naudojimas yra sąžiningas naudojimas ir neketinote iš to pasipelnyti. Visada kreipkitės dėl leidimo ir tuomet išvengsite šių problemų. Toliau pakalbėkime, kokius įrankius turinio kūrėjams siūlo socialinė medija Facebook. Tai yra Rights Manager. Facebook teisų valdymo technologija leidžia autorių teisų savininkams įkelti ir tvarkyti vaizdo įrašų turinį, kurį jie nori stebėti ir apsaugoti, įskaitant tiesioginės vaizdo transliacijas ir įkeltų įrašų biblioteką. Naudodamiesi Rights Manager galite atlikti keletą veiksmų su vaizdo įrašu, kuris kopijuoja jūsų turinį. Pavyzdžiui, blokuoti. Jei užblokuotas vaizdo įrašas paskelbtas puslapyje, jo negali peržiūrėti niekas kitas išskyrus to puslapio administratorius. Galite užblokuoti vaizdo įrašą visame pasaulyje arba tam tikrose šalyse, kuriuose turite teisių. Galite reikalauti pajamų iš skelbimų. Galite reikalauti pinigų uždirbtų iš vaizdo įrašų, kuriame yra reklamos. Jūsų reikalavimas gali būti taikomas pajamoms uždirbtoms per visą vaizdo įrašo peržiūrų laiką ar tik už peržiūras konkrečiose šalyse, kuriuose jums priklauso teisės. Taip pat su Facebook Rights Manager galite taikyti priskyrimą. Po vaizdo įrašu galite įterpti reklaminę juostą su nuoroda į savo turinį. Šią reklaminę juostą galite taikyti visame pasaulyje ar konkrečiose šalyse, kuriuose turite teisių.
Aptarkime daugiau socialinių medijų platformose taikomų autorių teisių taisyklių ir įrankių. YouTube turi Content ID sistemą, kuri leidžia autorių teisių turėtojams automatiškai atpažinti ir valdyti jų turinį platformoje. Facebook ir Instagram turi autorių teisių apsaugos mechanizmus, kurie leidžia kūrėjams pateikti pretenzijas dėl jų turinio neteisėto naudojimo. Pranešimų ir šalinimo procedūros. Dauguma socialinių medijų platformų turi pranešimo ir pašalinimo procedūras, kurios leidžia autorių teisių turėtojams pranešti apie pažeidimus ir reikalauti pašalinti neteisėtą turinį. Sąžiningas naudojimas. Kai kuriuose šalyse egzistuoja sąžiningo naudojimo doktrina, leidžianti tam tikromis sąlygomis naudoti saugomą turinį be sutikimo, pavyzdžiui, kritikai, švietimui ar parodijai. Tačiau šis principas yra sudėtingas ir priklauso nuo konkretaus atvejo aplinkybių. Pakalbėkime daugiau, kaip veikia YouTube Content ID įrankis. Naudodama autorių teisių savininkų pateiktų garso ir vaizdo failų duomenų bazę, Content ID nustato autorių teisėmis saugomo turinio atitikmenis. Kai vaizdo įrašas įkeliamas į YouTube, jį automatiškai nuskaito Content ID. Jei Content ID randa atitikmenį, atitinkančiam vaizdo įrašui yra suteikiamas Content ID reikalavimas. Priklausomai nuo autorių teisių savininko šalies įstatymų yra atliekamas vienas iš toliau nurodytų veiksmų. Arba vaizdo įrašas yra blokuojamas, arba iš vaizdo įrašo uždirbama pinigų, paleidžiant su juo susijusius skelbimus ir kartais dalijantis pajamomis su įkėlėju. Atminkite, kad bet kuris iš šių veiksmų gali priklausyti nuo geografinės padėties. Pavyzdžiui, vienoje šalyje ir regione už vaizdo įrašą gali būti gaunamos pajamos, o kitoje šalyje ir regione jis gali būti blokuojamas. Autorių teisė socialinėse medijose yra sudėtinga, bet labai svarbi tema. Tiek kūrėjai, tiek vartotojai turi būti informuoti apie savo teisės ir pareigas, kad galėtų teisėtai ir sąžiningai naudotis skaitmeniniu turiniu. Gerbdami autorių teises mes skatiname inovacijas ir kūrybingumą, kurios praturtina mūsų skaitmeninę kultūrą. Patirkite mokymosi džiaugsmą ir pasinerkite į skaitmeninį pasaulį.